Sakartvelo parlamente baigiamas opozicijos boikotas, valdantiesiems pasirašius susitarimą su opozicinėmis partijomis. Susitarimas pasiektas tarpininkaujant Europos tarybos vadovui Šarliui Mišeliui. Jis susitarimo pasirašymą stebėjo vaizdo ryšiu. Susitarime numatytos plačios rinkimų ir teisėsaugos reformos. Be to viename iš punktų nurodoma, kad svarbiausia opozicinė partija, Jungtinis nacionalinis judėjimas, prie susitarimo prisijungs, kai tik bus paleistas jų kalinamas lyderis Nika Melija. Europos tarybos vadovas šį susitarimą pavadino europietišku keliu išspręsti krizę. Vyriausybinė krizė Sakartvele prasidėjo po praėjusį spalį įvykusių parlamento rinkimų, kai nedidelė persvara pergalę išplėšė partija Gruzijos svajonė. Tačiau opozicinės partijos rinkimų rezultatų nepripažino, reikalavo naujų rinkimų, kritikavo laimėjusią partiją dėl prorusiškos politikos. Krizė dar labiau paaštrėjo, kai prieš kelis mėnesius buvo areštuotas Jungtinio nacionalinio fronto lyderis Melija, kaltinamas antivyriausybinių protestų organizavimu.